Rūšiavimo nauda akivaizdi, bet kaip tai daryti, žino ne visi. Kaip atliekas rūšiuoja Vilniaus regiono gyventojai? Kokius pokyčius atneša ES sanglaudos fondo investicijos į komunalinių atliekų tvarkymo infrastruktūros plėtros projektą? Šį projektą įgyvendina Vilniaus apskrities atliekų tvarkymo centras, kuris siekia kartu su Vilniaus regiono gyventojais kurti švarę ir kokybišką aplinką. Reportažuose kalbėsime apie tai, kaip gyventojai prisideda prie atliekų kultūros kūrimo ir ką žino apie atsirandančias patogesnes rūšiavimo galimybes. Vilniuje atsidarė pirmosios daiktų dalinimosi stotelės dėkui, į kurias gyventojai gali atvežti nebenaudojamus, tačiau dar geros kokybės daiktus ir patys pasiimti sau reikalingus kitų žmonių paliktus daiktus. Apie rūšiavimą ir daiktų dalijimąsi šiandien kalbuosiu su komunikacijos specialiste ir stiliste Saida Pareštyte. Kokia yra jūsų rūšiavimo istorija? Turbūt kaip ir visi pradėjau rūšiuoti nuo plastiko ir nuo stiklo, bet daugiau dėmesio skyriau būtent rūbų rūšiavimui ir pakartotiniam vartojimui, taip pat daiktų dalijimosi požiūriu ir nuo to ir prasidėjo mano kelias, kad supratau, kad reikia dalintis ir skatinti pakartotinį vartojimą, o ne vartotojiškumą. Galbūt buvo kažkokie tai įvykiai ar kažkas gyvenime, kurie vat paskatino domėtis rūšiavimu ir, na, kaip sakėte, specialiai tvaria mada. Tai turbūt paskatino bakalauras, nes būtent jame rašiau apie tvarią madą ir kai pamačiau visą statistiką, skaičius ir duomenis, kaip yra žalinga mados industrija būtent gamtai, tada supratau, kad reikia imtis ir pradėti nuo savęs. Tai tada ir pradėjau būtent domėtis tvaria mada ir ją skatinti ir populiarinti. Todėl rengiau vieną tvarios mados renginį, Suk mados ratą, kur buvo pardavinėjami merginų rūbai ir taip skatinamas pakartotinis vartojimas. Kuo yra žalinga ta mados industrija? Tai žalinga ne pati mados industrija, o būtent greita mada, nes jinai skatina būtent kiekį, o ne kokybę. Dėl to labai nukenčia būtent rūbų tiek kokybė, tiek kaina ir jos ilgamžiškumas, nes naudojami sintetiniai audiniai, kurie yra nepatvarūs ir tai yra iš naftos, dėl to kitas žaliavas naudojam, o ne natūralius audinius. O lėta mada tai būtent tvari mada, kuri ir skatina būtent natūralių audinių naudojimą, pakartotinį vartojimą, rūbų perdirbimą ir iš naujo jų siuvimą. Na, kaip tik viskas yra susiję ir kartu su drabužiais, ką kalbėjome tekstile, tai pavyzdžiui, ar rūšiuojate ir jeigu atlieka tų drabužių, nors tikiu, kad galbūt nelabai, bet gal naudojatės ir tekstilės konteineriais? Rūšiavimas tai nėra sunkus, kai tampa įpročiu. Tai turbūt reikia tai išvystyti, o dėl rūbų tai taip, yra tie konteineriai, tačiau jie netokie populiarūs, kaip rūbų dalijimasis, tarkim, socialiniuose tinkluose. Dabar ten tampa nauja mada pasidalinti. Tai buvo labai toks smagus įvykis. Mes su draugu persikraustėme naujus namus ir labai norėjom didelio šviesaus kilimo, tačiau niekur neradom tokio, kokio norim, tvirto, jaukaus. Ir pradėjom žiūrėti socialiniame tinkle Facebook'e atiduotuvės grupėje. Ir netikėtai pamatėme, kad žmogus atiduoda būtent šviesų didelį vilnonį kilimą, mes su ja susisiekėm ir iš karto nuvažiavom ir jis mum jį atidavė. Tai išsisirbliavom, išsivalėm ir naujas kilimas atsirado mūsų namuose ir tikrai labai puikios būklės ir tapo nauju mūsų dekoro elementų ir tikrai labai labai džiaugiamės, kad atsirado tokia galimybė tiek tam žmogui neišmesti kažkur, o mums atiduoti, o mums prikelti būtent naujam gyvenimui. Kai gauni dar nemokamai, bet ir būtent tai, ko nori, džiaugsmas yra dvigubas. Dabar kaip tik Vilniuje atsirado daiktų dalijimus statelės dėkui, kaip jūs pati ar galbūt planuojate jomis naudotis? Aš labai vertinu šitą iniciatyvą ir tikrai džiaugiuosi, kad atsiranda tokia vieta, nes tikrai pati ten nuvyksiu ir savo daiktų atiduosiu ir labai norėčiau, kad net ir rūbų ten būtų, nes kaip Danijoje, tarkime, jeigu įman pavyzdį, tai yra būtent tos stotelės, bet yra ir kabyklos, kur rūbai, avalinė sudėti, tai manau, kad viskas įmanoma taip pat ir čia. Tai jeigu tiesiog būsi atviras galimybėms ir išgirsi tai, ką žmonės skatina ir siūlo, gali labai puikiai ir lengvai prisidėti būtent prie gamtos saugojimo ir tvarios aplinkos. Pasakojo Saida Pareštytė. Reportažai finansuojami ES sanglaudos fondo ir Vilniaus apskrities atliekų tvarkymo centro lėšomis. Dalijimosi daiktais nameliai bus įrengti Vilniaus apskrityje esančiose didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelėse. Daugiau informacijos apie tai galite rasti internete adresu stotelė dėkui.lt.